Birželio 14-oji Lietuvoje minima kaip gedulo ir vilties diena. Šventas mišes už tremtinius ir politinius kalinius, Kuršėnų Švento Jono Krikštytojo bažnyčioje aukojo altarista kunigas Julijus Mečkinis. Jis kreipėsi susirinkusius maldą paminėti tuos, kurie okupantų buvo išvežti į Sibirą, kentė šaltį, badą, buvo niekinami ir žudomi. Kuršėnų jaunimo ir tremtinių rankose buvo atneštos simbolinės dovanos – deganti žvakė kaip šviesos priminimo ženklas, duona kaip ypatingas kūno ir sielos maistas, kuris kaip ypatingas ryšys jungiantis mus į bendrystę, vynogės, kurios išreiškė mūsų begalinį troškimą būti vertiems aukščiausiojo, maldaknygė, kuri lydėjo Sibiro platybių kančiose ir išbandymuose. Vėliau žmonės rinkosi prie rezistentų paminklo, esančio šalia Ventos upės. Čia vyko renginys gedulo ir vilties, okupacijos dienų tragiškoms netektims ir pasipriešinimui atminti. Minėjimas prasidėjo tylos minute. Renginio vedėjas Zenonas Gestautas perskaitė tremtinių atsiminimus, o Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro politinių kalinių ir tremtinių mišrus choras Tremties varpai vadovė Jovita Bražukienė, akompaniatorė Danutė Streckienė padainavo dvi dainas. Kuršėnų Lauryno Ivinskio gimnazijos moksleiviai atliko literatūrinę poetinę kompoziciją Langas. Moksleivius paruošė mokytojos metodininkės Asta Mazuraitė ir Vita Šventickienė. Susirinkusiems kalbėjo ir buvusiems tremtiniams bei jų artimiesiems sveikatos linkėjo Šiaulių rajono meras Antanas Bezaras. Gerbiamieji politiniai kaliniai ir tremtiniai, jūs esate gyva istorija, mes jūs turime daugiau gerbti, daugiau vertinti. Gerbiamoji Marija Šadlauskienė, politinių kalinių ir tremtinių skyriaus pirmininkė, nuoširdžiai noriu kreiptis į jūs ir su tokiu prašymu, kad nuo rugsėjo pirmos norėčiau matyti dažniau mokyklose jūs. Taip gražiai atrodote šiandien ir su tautiniais rūbais, daugiau papasakoti ir pateikti jaunimui apie praeitį. Turime tą patirtim, tą praeitim ir tais baisumais pasidalyti su jaunimu. Lietuvos Respublikos Seimo pirmininko pirmosios pavaduotojos Rimos Baškienės linkėjimus perdavė jos padėjėja Ada Grakauskienė. Tremtinių rašytas eiles skaitė Lietuvos politinių kalinių ir tremtinių sąjungos Kuršėnų skyriaus pirmininkė Marija Šadlauskienė. Keletą dainų padainavo Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro folklorinis ansamblis Nesenstantis širdimi, vadovaujamas Birutės Poškienės. O minėjimas baigėsi visiems kartu padainavus dainą Žemėj Lietuvos ąžuolai žaliuos. Prie rezistentų paminklo uždegtos žvakutės ir padėtos gėlės. Uždaroji akcinė bendrovė Kuršėnų vandenys 2007-2013 metų Europos Sąjungos finansuojamojo laikotarpio etape yra įvykdžiusi du investicinius projektus. Pirmuoju etapu investicinis Ventos Lielupės baseino programos projektas buvo nukreiptas į nuotekų šalinimą ir jų tvarkymą. Antrasis etapas apėmė tinklų plėtrą ir rekonstrukciją, o dabar vyksta 2014-2020 metų Europos Sąjungos fondų finansavimo etapas, kurio metu uždaroja akcinė bendrovė Kuršėnų vandenys vykdo investicinį projektą Šiaulių rajono gyvenviečių ir Kuršėnų miesto vandentiekio ir nuotekų surinkimo tinklų plėtra. Projektu siekiama pagerinti centralizuotai teikiamo vandentiekio ir nuotekų surinkimo paslaugų kokybę Šiaulių rajono Micaičių kaime, Pakumulšių kaime ir Kuršėnų mieste. Viso šio projekto vertė yra per 2 milijonai eurų. Pagal investicinį projektą bus vykdomas darbai Kuršėnų mieste, vandentiekio nuotekų tinklų plėtra, Pakumulšių gyvenvietėje nuotekų tinklų prijungimas prie Kuršėnų, kadangi ten iš viso nebuvo jokių tinklų, ir Micaičių prijungimas prie Kuršėnų miesto, taip pat ir nuotekų su vandentiekio tinklų plėtra. Kaip informavo uždarosios akcinės bendrovės Kuršėnų vandenys direktoriaus pavaduotojas Almantas Krivickas, tik 60% šių vietovių gyventojų aktyviai jungiasi prie tinklų. Likusi dalis gyventojų dėl įvairių socialinių, finansinių ir kitų priežasčių jungiasi vangiai. Ką žmogui reikia? Jis, pavyzdžiui, eina trasa šalia jo namo ir jis nori įvadą pasidaryti. Ir ką, nuo ko jam reikia pradėti ir kur kreiptis?
Pirmiausiai turi atvykti į Kuršėnų vandenis, parašyti prašymą apie norą prisijungti prie vandentiekio nuotekų tinklų. Tada gyventojai yra nurodoma vieta, kur gali pasijungti, yra paaiškinama, kas gali darbus vykdyti, kaip visą tai atlikti. Ir galutiniam rezultate paklojus vamzdžius reikalinga priduoti vamzdyną mūsų specialistams, kurie išrašo pažymą ir vat, visa ta procedūra ganėtinai nesudėtinga. Kiek gyventojui kainuoja tas, aišku, nelygų, kiek reikia metrų to įvado, bet kiek maždaug vidutiniškai kainuotų pasidaryti viską? Nu, taip apie vidurkis, kiek mes tenka daryti, sakykime, gal taip šnekėkime apie nuo 6 iki 900 eurų gali kainuoti, bet čia sąlyginis labai, nes vienam žmogui gali reikėti 10 metrų, 20, taip. Kitam ir 40 metrų nusitiesti tinklo. Apytiksliai apie, galim sakyti, nu, čia tik aišku, apytiksliai be gerbuvio atstatymo tokių darbų su vamzdynų paklojimu visų gali kainuoti apie 40 eurų už metrą. Iš viso nuo 2008 metų uždaroji akcinė bendrovė Kuršėnų vandenis vykdė investicinius projektus, kurių metu nutiesta 64 km nuotekų tinklų ir 47 km vandentiekio tinklų. Taip pat pastatyti Kuršėnų miesto valymo įrengimai, vandens nugeležinimo įrenginiai eilėje Šiaulių rajono gyvenviečių. Ginkūnuose bitininkės ekspertės Romos Mačienės sodyboje surengta Lietuvos moksleivių jaunųjų bitininkų pasiruošimo tarptautinėms jaunųjų bitininkų varžyboms Jungtinėje karalystėje stovykla. Jau keletą metų Respublikoje vyksta jaunųjų bitininkų konkursai, o jų viena iš iniciatorių yra ginkūniškė Roma Mačienė. Tad jai patikėta paruošti geriausius Lietuvos moksleivius tarptautinėms jaunųjų bitininkų varžyboms. Na, tos varžybos yra tarptautinės, iš tiesų į tas varžybas šiais metais renkasi 24 šalis iš ne tik Europos, yra ir iš kitų žemynų, taigi tai yra tikrai profesionalios varžybos, būtent profesinės žinių patikrinimas, tai liečia ne tik tai žinoti, kaip elgtis su bitėmis, bet reikia žinoti ir teoriją, reikia ir augalus pažinti, reikia sugebėti atskirti ir medaus rūšis. Taip kad varžybos yra ganėtinai sudėtingos, ganėtinai įtemptas tempas, todėl kad visa tai vyksta per tris dienas ir visos rungtys yra atliekamos ir jos patikrinamos, įvertinamos ir paskutinė diena vyksta laimėtojų apdovanojimai. Jūsų kieme matome visą komandą, pristatykite ją. Tai šalia manęs yra Gabija Paulauskaitė ir jinai yra vietinė iš Ginkūnų, iš mūsų kaimo, iš mūsų mokyklos. Na, o kartu su ja vyksta Agnė Strelčiūnaitė iš Pasvalio rajono. Taipogi Gabrielius Matonis iš Vilkaviškio rajono, taigi komanda tikrai yra ne iš vieno regiono atrinkta tikrai iš visos respublikos, nes atranką vykdome Kaune, ji vyko šiais metais vasario mėnesį. Na, o kiekvienais metais komanda skiriasi, keičiasi veidai, šiais metais du vaikai važiuoja tie patys, tai Agnė ir Gabrielius, o Gabija nauja komandoje, tai žiūrėsim kaip seksis. Na, nes ten varžybų metu yra sudaromos atskiros komandos iš skirtingų šalių. Į vieną komandą įeina ne vienos šalies, įeina pavyzdžiui 6-8 šalių atstovai, kurie išrenkami burtų keliu ir komandos laimi. Ir būtent tai lėmė, kad pernai mūsų Gabrielius parvežė antrą vietą į Lietuvą, todėl kad pas mus nėra oficialaus mokymo bitininkystės, ypatingai jaunimui, nėra tų tokių bitininkų būrelių. Taigi paruošti vaikus yra ganėtinai sudėtinga, dažniausiai juos ruošia patys tėvai arba seneliai bitininkai. Ir gauti tokią prestižinę vietą iš tiesų mums pasisekė, todėl kad dalyvavo kartu komandai atstovai iš kitų stiprių šalių, kur tikrai vyksta ir jaunimo mokymas tiesiog nuo 6-8 metų, būreliai bitininkų. Ir žiūrėsim, kaip šiais metais seksis. Na, kas tave paviliojo į bitininkystę? Ar pirmas bitės įgėlimas, ar dėl to, kad Roma yra čia šalia?
Iš tikrųjų, tai kaip pasakyti, kai sužinojau, kad bus tas įvaut užsiemimai, kai mum bitininkė ves, tai susidomėjau dėl to, kad tiesiog, kaip pasakyti, norėjau ko nors užsiimt ir vat nuėjau, pabandžiau ir labai labai patiko, nors iš tikrųjų net nesitikėjau, kad patiks, bet nuėjau, pabuvau ten porą tų pamokų ir labai labai patiko ir pradėjau domėtis. Ar norėtum pasiekti Romos pėdomis ir būti bitininkė? Žinau, ir seksiu, ir tobulėsiu, ir nu, tiesiog stengsiuos kuo daugiau išmokti, ir va, jo, stengsiuos, ir va, man senelį jau pažadėjo, va, avilį užsivys, turėsiu savo, ir jo, seksiu, ir tikrai tobulėsiu toliau, ir stengsiuos. Norėčiau paklausti, koks medus tau labiausiai skaniausias? Visi medus kažkam unikalus, turi savo ypatingą skonį, ir tikrai negaliu nei vieno išskirti. O kaip atpažįsti? Kaip atpažįstu, kiekvienas metus turi savo prieskonį, taip galiu pasakyti. Ir kokie tie prieskoniai būna? Oi, na, tarkim, kad ir tos pačios ypatybės, kiekvienas metus turi savo spalvą. Tarkim, Lipčiaus metus yra tamsus ir tiesiog skiri, ir tas kažkoks vis tiek jaučiasi. Roma Mačienė priglaudė jumis ir sutiko treniruoti jumis, paruošti šiam konkursui. Ar pasitikite? Taip, pasitikiu. Tiesiog jinai labai gera treneriai, išmokina gerai ir paruošia. Ir išaiškina viską. Ir parodo. Taip, parodo, kaip reikia, pavyzdžiui, tą, parodo, kuris kiaušinėlis yra kurios dienos, kaip jį perdėti. Tai jau tokių plonybių sužinojote, kad jau kiti turbūt nelabai ir žino. Tai turbūt laimėsite galbūt ir pirmąją vietą šiais metais. Galbūt. Jeigu pasiseks man, tai manau ir laimėsiu. Būnant pas ekspertę, bitininkė privalu paklausti, į ką šiuo laikotarpiu būtina atkreipti dėmesį. Dabar aktualiausiai turbūt, jeigu turėjom pavasarį stiprią šeimą, suvaldyti jas nuo spėtimo, tai nes kada oro sąlygos yra tai šilta, tai staiga lietus atšala, naktį šaltos, dienos šaltos, tai bitės labai smarkiai pradeda spiesti ir tą spietimą suvaldyti iš tiesų nėra lengva, tai reikia į tai labai atkreipti dėmesį, galbūt yra tikslinga skirti šeimas, daryti dirbtinius spiečius, kurie geriau dirba negu kad pilna šeima. Ir taip suvaldyti spietimą, na ir aišku atkreipti dėmesį į bičių perų ligas. Dabar būtent šiuo metu pasireiškia, jeigu yra amerikinis puvinys, tai būtent birželio mėnesį jį galima pamatyti aviliuose ir į erkėtumą. Tai būtent atkreipti dėmesį, ar nėra tranų be sparnų, bičių be sparnų, traninius korius per laužus pasižiūrėti, ar nėra peruose erkių, o jeigu yra, pasiskaičiuoti apytiksliai, kiek jų yra. Ir jeigu ten atlaužus matai 2-3 erkės, tai reiškia, erkių yra labai daug ir jau reikia imtis bent jau profilaktinių natūralių priemonių, bent kažkiek sumažinti erkėtumą aviliuose. Atsisveikinant su bitininkais, palinkėjome gražios vasaros ir kad bitutės medaus prineštų kuo daugiau. Jau 21-ąjį kartą suorganizuota Dentilčio jaunimo vasaros stovykla. Į stovyklą noriai atvyko per 250 vaikinų ir merginų, ne tik iš Šiaulių rajono, bet ir Kelmės, Biržų, Panevėžio rajonų. Visą savaitę vaikai gyvena palapinėse, kuria laužus, ruošia valgį, dalyvauja įvairiose žaidimuose ir atrakcijose. Stovykloje sutiktas Lietuvos Respublikos Seimo narys, kultūros mecenatas ir šios stovyklos įkūrėjas Ramūnas Karbauskis įsitikinęs, kad nėra daug alternatyvų tokiai stovyklai šiandien Lietuvoje. Čia yra iš tikrųjų stovykla sportinė, mes žaidžiam įvairius karinius žaidimus miške. Sportuoja dabar labai daug jaunimas, žaidžia įvairios sporto rūšys, futbolas, krepšinis, tinklinis, šaškės, virvės traukimas, tai yra tos rūšys, kurios prieinamos gamtoje sporto. O jeigu šnekėte apie kitus išbandymus, tai pažįsta mišką, turi žemėlapius, turi vykdyti užduotis, dirba komandose, man atrodo smagiai leidžia laiką. Nu, nėra tikriausiai daug alternatyvų tokiai stovyklai šiandien Lietuvoje ir net Lietuvoje, nešnikant apie Šiaulių rajoną, tai pabuvimas gamtoje, pabuvimas palapinėse, pabuvimas tokiose sąlygose, kada tu turi rūpintis pats savimi, turi
turi kažkaip tai ištverti ir lietų, jeigu jisai būna, ir sušildyti, jeigu šalta, ir miške veikti, atlyginėtas užduotis ir po to kažkaip tai susirinkti savo jėgas ir įvykdyti kitas užduotis. Tai yra, man atrodo, čia yra mokykla ir ne tik tai to, kaip bendrauti vienas su kitu, bet tai yra ir savęs atpažinimo mokykla, sakykime, savo galimybių ribų pajautimo mokykla. Mokyklose tiesiog tokių galimybių nebūna ir tokių iššūkių nebūna. Na, kaip maitina jūs? Skaniai. Mes. Ką veikiat? Nu, po miškus vaikštom, reikia ieškoti, nu, taškus reikia ieškoti, žemėlapiuose pažymėtus, dažasidis, visokios rungtis. O, sakė, lietaus gavot? Pirmas dienas. Tai kaip buvo? Nelabai. O šalia upė yra, ar teko įbristi? Ne. Nesimaudyt? Ne, šalta. Tai tokia vasara negera. Ne. Iš kur pats esi? Iš Aukštelkės. Nu, pirmą kartą stovyklai? Pirmą. Nu, ar važiuotum kitais metais? Važiuočiau. Stovykloje poilsiauja ir nebe pirmą kartą atvykę jaunuoliai. Šiaulių rajono atviro jaunimo centro darbuotojas Tadas Pinskus prisimena pirmąją stovyklą, kurioje buvo daug netikėtumų ir išbandymų. Kaip atrodo, kodėl čia žmonės susirenka? Čia nežinau, čia turbūt toks dalykas yra, kad paprasčiausiai susirandi daug draugų iš kitų miestų. Ir netgi yra tokių miestų, kad jie iš pirmos stovyklos vis dar netgi ir dabar bendrauja, jie tarpusavį nors ir nebeatvyksta, jie turi netgi ir savo šeimas jau, bet vis tiek jie dar vis kalba apie tą stovyklą. Nežinau, smagu čia tikrai jaunimui yra atitrūkti nuo to miesto ir pabūti gamtoj, ne tai, kad ten vien kažkur tai ten viešbutukė pagyventi, bet smagu, čia yra sunku, čia turi pats išbandyti ir patirti tą visą malonumą, kad... Ką veikite pirmoje stovykloje ir ką veikite dabar? Daug bėgiojam. Labai daug bėgiojam. Turbūt linksmiausias tai jau tos liūtis būna. Kai... O šiemet gavote lietaus? Jo, šiemet turbūt pirma tokia stovykla, kuri nuo pat pirmos dienos iki ant dvi dienas lijo. Stovyklą aplankė Baublių seniūnas Vytautas Labys ir Šiaulių rajono savivaldybės meras Antanas Bezaras. 21 metai vyksta, tenka pabrandrauti ir su tėveliais, kurie išleido vaikučius, kad yra pasitikėjimas, jau pasikeitė net kartos dalyvaujančių, anksčiau tėvai dalyvavo, dabar jau anukai dalyvauja stovykloje. O savivaldybė kiek nors prisideda prie šito, kad jaunimas čia palsėtų? Savivaldybei prisidėti tikrai nereikėjo. Ir nereikia kol kas, o norisi padėkoti organizatoriui, be abejo, pagrindiniam organizatoriui Ramūnui Karbauskiui už šitą idėją.